Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema - švęsti sakramentus, tai priimti Dievo dovanas. Kristaus žodis te gyvuoja jumise vaisingai. Gauti dovaną visada malonu, nes jaučiamės pastebėti, įvertinti svarbus. Dovana mums pakelia nuotaiką, pradžiugina dar daugiau. Atsiranda arba sustiprėja ryšys su tuo, kuris mus apdovanojo. Už sveikinimus ir dovanas esame įpratę dėkoti. Tai savaime suprantama. Šis dėkingumas plaukia iš mūsų širdžių, juk smagu padaryti gerą darbą, pradžiuginti, nustebinti. Tai suteikia laimės abiem. Ir tam, kuris dovanoja, ir tam, kuris dovaną priima. Prabangioje parduotuvėje prie rašomojo stalo sėdėjo juvelyras ir susimąstė žvelgė pro langą. Prie parduotuvės priejo maža mergaitė ir prispaudė nosį prie vitrinos stiklo. Mažylė dangaus spalvos akis nušvito, kai ji pamatė išdėliotas brangenybės. Drąsiai pravėrė parduotuvės duris ir parodė pirštu į nuostabų žydrą vėrinį. Tai bus mano seseriai, ar galėtumėt gražiai suvinioti? Parduotuvės savininkas nepatikliai pažvelgė į mažąją klientę ir paklausė, o kiek tu turi pinigų? Nesiruodama mergaitė pasistebė ant piršto galiukų, pastebėjo ant prekystalio skardinę dėželę, atidarė ją ir iškratė viską. Kas joje buvo? Mažavertį banknotą, saują monetų, kelias kriauklėles ir kažkokį paveikslėlį. Ar pakaks? Išdidžiai paklausė ir ėmė aiškinti. Aš noriu nupirkti dovaną vyresniai savo seseriai. Nuo tada, kai mirė mūsų mama, ji viskuo namie rūpinasi. Jai visiškai nelieka laisvo laiko. Šiandien jos gimtadienis. Todėl noriu ją pradžiuginti dovana. Šių brangakmenių spalva tokia, kaip jos akys. Šeimininkas nuėjo į nuošalų kambarėlį ir atnešė puikaus, blizgančio, rausvo popieriaus lakštą. Rūpestingai suviniojo į jį brangenybių dėžutę. Štai prašau, ištiesė mergaitė, nešk namo, tik nepamesk. Mažylė džiugiai ištriksėjo iš parduotuvės, rankose spausdama brangų laimikį. Po valandėlės į papuošalų parduotuvę įžengė daili šviesaplaukė mergina. Nustabiomis dangaus spalvos akimis. Padėjusi ant prekystalio dėžutę paklausė, ar šis vėrinys nupirktas čia? Taip, panelė, o kiek jis kainavo? Mano parduotuvės kainos neskelbiamos. Tai kliento ir mano paslaptis. Tačiau mano sesuo turėjo grašius. Kaip ji galėjo sumokėti už tokį brangų vėrinį? Juvelyras paėmė brangenybių dėžutę, uždarė ją, dar sykį suviniojo žvilgantį popierių ir įteikė merginai. Jūsų sesutė sumokėjo. Ji sumokėjo pačią aukščiausią kainą, kokią tik gali būti. Atidavė viską, ką turėjo. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kai kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų,
bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Jėzus nori būti su mumis, kad mes visus svarbiausius savo gyvenimo įvykius, gimimą, paauglystę, jaunystę, brandą ir senatvę, patirtume su juo. Sakramentai nėra priedas prie gyvenimo. Jie neatskiriama mūsų gyvenimo dalis. Jie praturtina mus, nes per juos susitinkame su Jėzumi, kuris mus myli ir apdovanoja. Mes džiaugiamės, kad esame ne vieniši. Jėzus yra šalia, jis su mumis. Tai bus visada. Atverkime savo širdies duris ir jį pakvieskime. Jėzus sako, aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Visi sakramentai paslaptingai leidžia patirti šį Jėzaus artumą, kuris danguje taps matomas ir nenutrūkstamas. O dabar, vaikai, atsakykite į keletą klausimų. Prisiminkime, kokia dovana jūs labiausiai nudžiugino ar nustebino. Prisiminkite istoriją apie mergaitę. Įvardykite savybes, kurios atsiskleidžia tos mergaitės istorijoje. Dar, vaikai, atsakykite, kas įsteigė sakramentus. Koks sakramentas išreiškia Dievo gailestingumą? Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.